Sveiki, su jumis Ilona Tamošiūnienė ir projektas Drąsa gyventi. Ir šiandien draugė su manimi jūs matote mano kolegę ir bičiulę Jolantą. Labas, Jolanta. Labas visiems. Labas Ilona. Ir man labai smagu, kad mes su Jolanta nusprendėme atgaivinti mūsų kažkada pradėtą tokį projekčiuką, rubriką pokalbiai apie emocijas. Mes jį pradėjom kažkada ir toliau nebetęsėm, nes niekaip neradom bendro laiko, kada mes galim daryti transliacijas. Vat neatsirado tokio vakaro. Neatsirado jisai ir dabar. Bet kadangi noras tai tęsti yra, aš jį turiu, Jolanta jį turi, mes radom kitą sprendimą. Nuo šiol mes darysim įrašus. Ir dabar toks trumpas įvadinis įrašas, o toliau kiekvieną sekmadienį tiek YouTube erdvėje, tiek Facebook erdvėje jūs rasite naujus įrašus apie emocijas, apie pačias įvairiausias gyvenimiškas situacijas. Tad kviečiu žiūrėti, stebėti, sekti. Ir šiandien aš noriu, Jolanta, tavęs paklausti, o kodėl tu nori tai daryti? Geras klausimas. Ačiū Ilona už klausimą. Aš irgi savo ieškojau atsakymo, nors iš tikrųjų giliai širdies šį žinau. Tai tiesiog galbūt nuo manęs pačios prasidėjo, kadangi man pačiai labai įdomu, aš ilgai stebėjau, tarkim, kitų žmonių gyvenimus, savo gyvenimą ir man vis kildavo klausimų ištisai, kodėl būtent vienam taip klostosi gyvenime, kodėl kitam kitaip, kodėl man pačiai visokiausių tų situacijų atsiranda ir taip aš bandžiau užsiimti saviugdą, taip kaip galiu sakyti, epizodiškai. Buvau ir seminarų, webinarų kolekcionierė, bet atėjo matyti tokia diena, kad tiesiog priėmiau sprendimą ir labai kuo džiaugiuosi, nors amžius jau buvo po 40. Tai dar vienas aspektas, kad saviugdą užsimti yra niekada nevėlu, bet grįžtant prie klausimo, kodėl, tai tiesiog užsimdama saviugdą aš pamačiau, ant kiek galima pakeisti savo būseną, savo gyvenimą, savo santykius, tiesiog kaip galima save priimti ir tiesiog buvo toks etapas, kai šitą gerąją žinią norėjau dalintis su visais aplinkui, nes supratau, koks tai gėris, kada tu tiesiog akyse matai, kaip keičiasi tavo gyvenimas, tavo situacija, santykiai su žmonėmis ir visa kita. Bet supratau, kad tu turi būti pasiruošęs tam. Tu turi norėti to. Todėl, atsakant vėlgi, grįžtant prie to klausimo, kodėl, tai aš manau, kad šitie įrašai, šitie mūsų pokalbiai gali būti kaip pagalba, kaip tiesiog parodymas kelio, bet būtent tik norintiems. Nes kiekvienas mes turim pasirinkimo teisę ir tikrai negalima, sakykime, kažkaip tai į kitą žmogų žiūrėti nuvertinant, kad jis galbūt nenori pažinti savęs, nenori pasižiūrėti, kaip čia viskas klostosi, kaip čia su tom emocijom kas čia darosi. Tai tiesiog būtent šitiem įrašam, šitiems mūsų susitikimams aš ir kelčiau tokį tikslą, tiksliau 2 tikslus. Vienas tai yra, tarkim, mano asmeninis, kad aš tiesiog noriu dalintis, noriu kalbėti apie tai, nes man tai svarbu, žinot, kaip būna, kaip pavyzdžiui, kai jeigu yra nekeičiamas vanduo vazoje, jisai tiesiog užsistovi. Tai man panašiai su šitą būseną tiesiog tą dalinimosi principą įgyvendinti savo asmeniškai. Tai būtų vienas iš mano asmeninių tikslų. Jų yra daugiau, galbūt ateityje aš juos pagarsinsiu irgi, bet toks gal globalesnis, kad mes nesam kiekvienas savo, ar ne?
tarsi po vieną kažkur gyventume olose. Ne, mes esam visi bendruomenės nariai, mes esam visi visuomenės, savo šeimos, giminės, kolegų nariai. Ir juk visiems yra daug geriau, kai mes nekeičiam vienas kito, bet pakeitę savo, tarkim, būsenas, gerai pažinę save, mes į išorę ištransliuojam ką? Harmoniją, pozityvą ir visus kitus dalykus, kuriuos man pavyko nutverti pas iš Ilonos informacijos, tai apie tai aišku vėliau. Tai gal taip plačiai, aš jau labai išsiplėčiau, bet iš tikrųjų yra toks vienas iš tikslų, kad mes tiesiog visi, toks globalus gal noras, kad mes visi iš tikrųjų gyventumėm darnioj, harmoningoj bendruomeniai, kad būtų pagarba, kad mes gebėtumėm priimti kitus, bet nepriėmę savęs pačių, mums yra sunku kitą priimti tokį, koks jis yra. Tai va, būtų mano toks atsakymas. O kodėl Ilona tu? Aš atsakysiu, bet prieš tai noriu dar vieną tau klausimą duoti. Tu paminėjai, kad kažkada pradėjai saviugdos kelią, jisai buvo toks chaotiškas truputėlį, labiau į turizmą panašus. Vėliau tu pradėjai tuo užsiiminėti sistemingai, daryti žingsnius ir kas tavo gyvenime įvyko, pasikeitė konkrečiai, nes tu minėjai, kad kažkas pasikeitė, o gal yra tokios kelios situacijos, kurias tu galėtum pasidalinti, kuriomis, kas pagerėjo tavo gyvenime, o gal nepagerėjo, gal atvirkščiai. Ilona, tu labai gerai pasakai, kad šiek tiek aš ta prasme, ir šiandien, ir ten žiūrinėjau, tai žinok, iš tikrųjų, aš kai pagalvoju, tai aš visiškai buvo chaosas, blaškymasis, toks pažiūrėjimas šiandien, pabandymas ten ir toks laukimas, kad štai po kažkokio tai mano vieno ten kažkokio webinaro išklausimo pasikeis gyvenimas. Dabar tu klausi, ir taip, tvarka, disciplina atsirado, pokyčiai pirmieji tokie ryškus atsirado po to, kai aš pradėjau disciplinuotai, nuosekliai, tiesiog tą informaciją suvokti, kaip pasakyti, per save visą perfiltruoti ir taikyti ją praktikoje. Ar galėtumėm sakyti, kad tu tą informaciją pradėjai naudoti gyvenime? Taip. Ir tu dabar vienareikšmiškai, nes tos ir tavo užduotis tą skatino daryti. Ir man dabar, kaip tu paklausai, kas pasikeitė, tai man būtų lengviau pasakyti, kas nepasikeitė. Nes absoliučiai viskas pasikeitė. Pasikeitė santykiai su vaikais, santykiai su vyru. Bijau būti tokia kategoriška, bet galimai galėjo būti taip, kad jau būtų buvusios skyrybos. Jeigu ne šitas mano sprendimas, kurį aš laikau patį geriausią savo gyvenime, keisti ne vyrą, o save, savo požiūrį. Ir santykiai su tėvais, santykiai su aplinkiniais, santykiai su savimi santykis. Kas labai svarbu, ko aš net nežinojau, kad svarbiausi žmonės pasaulyje esame kiekvienas savo pats. Aš to net nežinojau, kad pirmiausiai, kad tu turi ta banali frazė, jeigu tu nori pakeisti pasaulį, pakeisk pirmą save. Tai absoliučiai galiu 100, 200 ir kiek ten nori procentų pasakyti, kad tai yra aukso žodžiai, išrašyti nežinau kur danguje ar kažkur, kad tai tik tai yra veiksminga ir tik tai yra. Ir dar ką noriu pasakyti, noriu pasigirti, kad aš, sakykime, tavo programas, kai tavo šitą projektą, tą informaciją, matyt, aš jau tiek jau norėjau, kad aš ypatingai buvau gera mokinė ir aš tikrai nuoširdžiai ir nuosekliai atlikau visas užduotis. Ir
kiek aš sutrukau laiko, galima sakyti, aš taip skaičiuoju, kad pirmieji tokie ryškūs jaučiami pokyčiai, aš nekalbu vien tik tai apie savijautos pagerėjimą, palengvėjimą, įtampos sumažėjimą, streso sumažėjimą, tiesiog dingo erzinantys žmonės, tu pasakyk man, jie tai yra, bet mano požiūris visiškai pasikeitė. Išvažiavo visos situacijos, kurios, sakykime, buvo konfliktinės ar kažkokios tokios nemalonios, diskomfortinės. Tai žodžiu, tikrai esu dėkinga, kaip, aišku, žinoma, tau pirmiausia, bet ir savo, kad aš to noro vedima atlikau visą šitą darbą ir tai užtruko man, nežinau, kaip gyvenime, kaip universitete. Toks sutapimas gavosi, kad aš 20 metais, žinau, rugpjūčio, kaip šiandien, 26 pradėjau šitą visą kelionę. Ir esmės, ir tada 20 metais mes kartu pradėjom su tavimi, ne? Taip. Mes jau grinai kartu, grinai su tavimi, kryptingai, nuosekliai ir aš, aišku, nepasakysiu dabar, po kiek laiko aš ten, sakykime, pradėjau justi tuos pirmuosius, tarkime, pokyčius ir rezultatus konkrečius, bet kad nes mūsų kas yra svarbu susikurti tą vidinę, ta prasme, tą vidinę atramą, kurią mes, juk šiaip iš principo, mes kiekvienas žinom atsakymus, žinom viską, ko mums reikia, tik tai tiek, kad mums mes esam per gyvenimą užsidėję labai daug tų sluoksnių, per kuriuos, tas žinojimas niekaip nepralenda, todėl reikalinga buvo man pagalba, šiuo atveju tavo pagalba, kuri man labai labai padėjo ir sakau, aš užtrukau 4 metus, tai juokauju ir kolegom, ir draugams, ir šeimoje juokauju, kad aš baigiau dar vieną universitetą, kuris vadinasi Gyvenimo universitetas, ir kuo esu labai patenkinta ir labai džiaugiuosi tai rezultatais. Nežinau, ar atsakiau į klausimą, ar dar papildyti kažką. Tai dar, kadangi bus daug įrašų, tai visko mes ir prikalbėsim. Tai, o tada dabar aš irgi trumpai atsakysiu į tą klausimą, o kodėl aš tai darau. Ir tarytum tai natūralu, tai mano profesija tokia, ne? Man tai įdomu, aš tuo užsiimu, aš tai tyrinėju. Bet jeigu taip žmogiškai, ne kaip profesionalas, o kaip žmogus, aš tiesiog lygiai taip pat kažkada žiūrėdama į gyvenimą, žiūrėdama į savo gyvenimą, į kitų žmonių gyvenimą, aš supratau vieną tą dalyką, kad kai mes gyvenam automatu, kai mes nesuvokiam, kas su mumis vyksta, kai mes nesuvokiam, ką jaučiam ir kaip tie jausmai, tos emocijos, kokią įtaką daro mūsų elgesiui, mes tiek prigriaunam. Nes kiekvieno žmogaus viduje yra potencialai 2 - kūrybinis potencialas ir griovimo potencialas. Ir kadangi emocijos tai yra energija, ir kai mes su jomis nesusitvarkom, kai mes su jomis jų nepažįstam, nežinom, ką daryti, mes labai dažnai tą energiją nukreipiam į griovimą. Ir prisikuriam liūdnų situacijų, skiriasi šeimos, dažniausiai nėra kažkokių labai rimtų realių priežasčių. Be abejo, būna visaip, bet, tai paimkim statistinį kažkokį vidurkį. O dažniausiai dėl to, kad nesusišnekam, arba išvis nešnekam dėl savo baimių, dėl savo kažkokių įsitikinimų, arba kas nors pasako, ką nors, nori su mumis pasišnekėti, bet mes nesuvaldom savo tų automatinių reakcijų, mes reaguojam kažkaip keistai ir greunam santykius, greunam savo savijautą, greunam savo gyvenimą, greunam karjerą, atsisakom svajonių, tikslų ir taip toliau.
Ir vat tai ir buvo tas momentas, kai aš pradėjau šitą kelią, nu, kai jau sugrioviau viską, tada reikėjo kažkaip suprasti, kodėl taip nutiko. Ir dabar aš matau lygiai tą patį, ne, kaip negebėjimas susitvarkyti su savo emocijom, jų nesuvokimas, kaip kenkia žmonėm. Ir taip, nu, labai norėtųsi, kad pasaulyje būtų daugiau gerumo, daugiau šypsenų, daugiau šilumos, daugiau artumo. Ir tai mano toks noras. O todėl aš ir darau visą tai, ką darau. Super noras, super noras. Aš galvoju, kad tai ir yra esmė ir tada kiekvienas atras ir savo gyvenimo prasme ir, ne, ir to blaškymosi mažiau, ir chaoso mažiau. Ir tas aiškumas tikrai duoda savo rezultatus. Tai aš irgi labai džiaugiuosi, kad tu šitą medžiagą esi susisteminus, labai džiaugiuosi, kad tu ją dalinies na, aš sakau, aš esu pati, aš galiu kalbėti, nes aš tai patyriau. Mhm. Bet Aš tikrai visą tavo informaciją žinau kiaurai. Ir aš žinau jos poveikį, tai aš tikrai galiu būti atsakinga už kiekvieną žodį, už kiekvieną pasisakymą ir tikrai nieko nevaidinti ir nieko nerežisuoti ir nieko čia, kaip pasakyti, ne forsuoti. Tai tiesiog pritariu tau. taip, mes susiderinkime, ne? Mes negelbėjom pasaulio, Taip, mes taip, tiesiog dalinamės tuo, kas yra labai labai vertinga. taip, taip, taip. Mūsų abiejų suvokimu. Tai smagu labai ir turbūt šiandien toks įvadinis pats pirmasis mūsų pratęsimo įrašas. Noriu tau, Jolanta, padėkoti visų pirma už tavo kelią, už tą vat sprendimą, kurį tu kažkada priėmei, daryti žingsnius reguliariai, sistemingai. Ir taip pat už tavo drąsą kalbėti viešai, dalintis savo patirtimis, savo atradimais. Ir manau, kad mūsų šitie įrašai bus tikrai naudingi daugybei žmonių. Ačiū tau. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote šį įrašą. Ačiū už jūsų dėmesį ir patį svarbiausią resursą - laiką. Šiandien mes baigiame ir pasimatysime sekmadienį. Bus įkeltas įrašas, stebėkite, žiūrėkite ir imkite naudą iš to. Ačiū ir visiems sėkmės.